BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra, nealkoholinis, gyvenimui su daugiau skonio. Sveiki visi mėly ir mylimi. NBA fanai, su jumis laida apie nealkoholinį švyturio alų, PSV Eindhoveną ir NBA krepšinį pavadinimu Trigubas dublis. Aš Jovaras Hanas, čia mano kolega Rytis Vyšniauskas. Eindhoveno PSV. Ar aš naujo padaryti? Aš ne, tai aš sakau, originalo, kaip taip kaip jie sako, Real Madrid, PSV Eindhoven. Tai gerai. Aš sakau, žinai, prisitavęs, internacionalas, kosmopolitas. Įdomu tai, kad amerikiečiai nesako Celtics Boston. Nu, vat įdomu, tikrai. Jie sako tikrai, Boston Celtics. Tikrai įdomu. Įdomus ir dalykas apie tą Eindhoveno PSV yra. Nu. Tiesiog Eindhoveno PSV. Patyrė pralaimėjimą pirmą šį sezoną. Ei, hebra. Praėjusį savaitgalį. Taigi tiek sekėm, kad būtų, kaip tas vadinamas, Invincible sezonas. Jo, kur žmonės mane taisė, kad iš tikrųjų Juventus klubas dar yra padaręs per pastarąjį dešimtmetį. Nek Nijmegen. Nek Nijmegen? Nijmegeno Nek. Čia vardas pavardė? Nijmegeno klubai buvo pralaimėta išvyko rezultatų 1-3. Ir vienas, tai yra neįtikėtinas sutapimas, kad jie pralaimėjo pirmas rungtynės šį sezoną redivizijoje ir man nuo raktų nutrūko Eindhoveno PSV atidarytuvas. Aš jį vis dar turiu, su stalčiu pasidėjau, bet neprisikabinau. Ir kadangi jie pralošė, tai šiandien jų nėra tiesiog mūsų laidoje. Wow, šeštasis jausmas. Šiandien jų nėra. I see dead people. Tai tokie įdomus sutapimai gyvenime būna kartais, tai nežinau, atsikim studentim, akim. Nu, visko, blema. Bandyk su akim gal. Aš galiu vieną, aš galiu... Tai vieną akimšką. Ūkiškai taip. Neužkabino. O, normaliai. Tai imk tu. Aš vandenį gersiu imti. Sveikata. Tokie reikalai. Va. Tai tokie reikalai. Bet ko gero, pirma vieta yra garantuota vis dar. Daugiau mažiau taip. Daugiau mažiau taip. Jie bounce backino su pergalė. Atšoko atgal? O Rotterdamo Feyenoordas nelabai pasinaudojo jų slystelėjimu, tai tik iki 9 taškų sumažino skirtumą ir 9 taškų per 6 turus panaikinti, manau, kad nepajėgs, tai vis tiek čempionais taps Eindhoveno vaikinai. Supratau. Okay. Judame prie NBA, kaip niekad greit ir anksti, bet nebijoju, kad laidoje jos keliai ir klyskeliai mus dar nuves į įvairesnes formas ir temas, negu tik tais NBA krepšinis, tai mus žiūrintis ne vien dėl to. Žiūrėkite ir toliau. Okay, šią savaitę turėjome ir turime daug traumelių naujienų, sugrįžimų, iškritimų. Bendrai aš pirmiausiai norėjau pasikalbėti su Ryčiu apie tą toliau vykstančią itin atkaklę kovą tiek rytų, tiek vakarų konferencijose dėl pozicijų, play-ino turnyrų ir visa kita. Ir gal geras raktas į to pokalbio pradžią yra tas, kad Joelis Embiidas sugrįžo į Philadelphia 76ers komandą. Philadelphia šiuo metu jau 3 pergalės paėliui nusiskynė, 2 iš jų su Embiidu. Šią naktį jie laimėjo prieš Miami Heat. Joelis ten spėjo sumesti 29 beros taškus. Žiūrėjau ir pirmųjų jo rungtynių užstrigo dabar su kuo ten žaidė. Su Oklahoma. Va. Ten tiesa, Oklahoma buvo be dviejų savo lyderių, Shai Gilgeous Alexanderio ir Jay Willo, Jay Dubo, tiksiau, to geresnio Jaylena Williamso. Ir Joelio, tai buvo pirmosios Joelio Embiido sugrįžimo rungtynės, laimėjo 76ers. Joelis atrodė, kaip ir galėtum nuspėti. Šiek tiek apkerpijas buvo tokių prastų, prarastų kamuolių, bet reikia atsiminti, kad jisai ten, pavyzdžiui, su Buddy Hield ar Kyle Lowry, dviem iš rotacijos tikrai žmonių Filadelfijos gretose iš viso nėra žaidęs, greitai ir pavargdavo, aišku, bet šiaip atrodė sveikas, guvus, šoliuojantis, bėgantis kaip gazelė ir man netgi pasirodė, kad gal šiek tiek svorio numetęs. Nu, žodžiu. Nepasakyčiau, kad svorio numetęs. Jeigu ir numetęs, tai jam tą svorį gražina tas kelių kilogramų įtvaras, kurį jis ant kojos susidėjęs ir po kojo nepasislėpęs. Ten labai galingas įtvaras. Sakyčiau, su Thunderiais jis sužaidė netgi daugiau minučių nei
nei tikėjausi ir gal nei planavo Nikas Narsas, tiesiog rungtynės tokios gavosi iki paskutinių sekundžių. Tenderiai žaidė be Shai Gilgeous-Alexanderio ir tai labai akivaizdžiai pasijautė jų paskutinėse minutėse, jų lemiamose atakose, kai jie tiesiog negalėjo susikurti normalaus metimo ir atakos pasibaigdavo Isaiah Joe kokiu maldos tritaškiu. Tai tas rungtynės žiūrėjau, jo, Embiidas neblogai judėjo, turėjo prieš save ir varžovus, kurie neturi tiek raumenų baudos aikštelėje. Ir tas gal jam ėjo į naudą, jisai tikrai provokavo ir pražangas, ir susimetinėjo tos nuo baudų linijos savo firminius metimukus, kur po šo traulo sustojant vienos kojos ir išsimeta. Tai faktas, kad svarbus sugrįžimas, paimtos dabar pergalės, aš manau, kad dar negalima jų nurašyti ir dėl šeštos bent jau vietos. Norėjau apie tai vat ir... Bet aš dar norėjau ryšim su tom rungtynėm prieš Oklahoma, kurias stebėjau tokį vieną lengvą medinį. A, prašau. Ar žinai, kuris Oklahoma Thunder krepšininkas yra buvęs Jungtinių Amerikos valstijų paskirtas Čilės diktatorius? Pala, man reikia Oklahoma. Ne. Gerai, nežinau. Nežinau, kas tok. Pinochetas Holmgrenas. Tai jaunimas gal net nesupras, priversi Wikipediją atsidaryti ar istorijos vadovėlį. Nu, galvoju, kad per istorijos pamokas prieinama turbūt iki tokių perversmų Pietų Amerikoje ir tokių krūvinų diktatorių. Aš ten nesimenu, ar mes apie Pinochetus Che Guevaras ar turėjome... Lema, Che Guevara, tai Che Guevara... net ne Pietų Amerikoje. Nu, nuklydai jau. Kuba, kas čia, ne Pietų Amerikoje? Ne tik per istorijos, bet ir per geografijos pamokas prisnūdės būdavo. O kas tai yra? Kur yra Kuba? Ai, šiauris dar Amerikoje, sorry. Nu, įdomiai, tu čia judi. Gerai, grįžtam prie krepšinio. Ne, pasilikime prie geografijos. Tai gerai. 42 pergalės Philadelphia 76ers sąskaitoje, 42 ir Miami Heat komandos sąskaitoje, kurią šią naktį veikia, 43 yra šeštoje vietoje esančių Pacers sąskaitoje. Tai čia labai laiku, aišku, yra Džiolio sugrįžimas ir taip atrodo, kad 76ersams iš esmės bus likę gal yra lengviausias tvarkaraštis iš tų trijų komandų, greitai permečiau akimis, tai iš esmės liko, ne iš esmės, o tiesiog penkios rungtynės liko sužaisti Philadelphia komandai. Rimčiausios iš jų atrodo, tiksliau net ne rimčiausios, o vienintelės rimtos su komanda, kuriai yra dėl ko žaisti, yra su Orlando Magic prieš paskutinės jų rungtynės. Kitos yra su Memphis, San Antonijum, Detroitu ir Brooklynu. Tai tikrai čia realiai 76ers gali būti sezoną ir pabaigę 8 pergalėmis iš eilės, jeigu paėmus, kad 3 dabar yra pasidarę. Visai realu, kad baigtų 8 ir visai realu jiems netgi išvengti play-ino. Dar dėl to, kad Pacers, pavyzdžiui, kurie dabar yra 6 ir lenkia tiek minėtą Miami ir Philadelphia minėtus, Pacers sulaukė tikrai sunki pabaiga, liko 5 rungtynės su Oklahoma, su Miami, su kuriais be abejo kovos dėl vietos, su Toronto čia aišku lengviau, su Clevelandu irgi, kuris krumėsi su Orlando Magic dėl ir New Yorko Knicks dėl namų aikštelės pranašumų. Jeigu teisingai pamenu, kiek jie ten turi visi, jo, 46, 45 irgi ten kova tarp 3, 4, 5, 6 vietos rytuose irgi aktyviai vyksta. Nu ir paskutinė komanda, žaidžianti, bandanti išvengti play-ino, yra Miami Heat, kuriai dar liko sužaisti 6 rungtynės ir jinai šiek tiek jau jai lengviau vien dėl to, kad Houstonas jau panašu, kad nebeturės dėl ko žaisti, nors na, ta jauna komanda gal ir toliau bandys, kaip sakant, sezono ir paskutinės 5 rungtynės uždaryti stipriai. Bet jiems dar lieka rungtynės su Indiana, su kuriais be abejo grumės dėl asmeninės vietos, su Dallasu. Dallasas, kuris mes pakalbėsime apie tą pasiutpolkę vakaruose, ten irgi visos rungtynės svarbios, tai bus prieš ką žaisti, tiesa turi 2 prieš Toronto dar rungtynės ant pačio galo ir vienas prieš Atlantą, tai šitos, na, Atlantą aišku irgi paskutiniu metu žaidžia neblogiau, bet prieš Toronto turėtų pergalės pasimti. Tai pats, kaip žiūrėtum, prabėgau aš, jeigu klausėsi manęs, kokios rungtynės... Aš klausiausi, bet buvo labai sunku įsisavinti tą informaciją. Iš esmės, tai aš dar kartelį tau galiu pasakyti, 76ers rimtos rungtynės liko tik su Orlando Magic, kitos 4 yra su vakarų konferencijos ir rytų konferencijos dugnais. Miami liko Indiana, Dallasas, Atlanta iš rimtesnių rungtynių.
Pacers laukia Oklahoma, Miami's, Torontas, Cleveland'as ir Atlanta. Ką pats matai iššokant į šeštą vietą iš šitų komandų rytuose? Turbūt Filadelfija. Aš šiaip norėčiau, kad jie septinti liktų ir žaisų su Milwaukee'u. Bet manau, kad geri šansai jiems yra išvengti play-ino. Kaip smagiausiai tau čia susidėliotų šitas galas, iš mes gerai, tai vat užsiminėjai, pasakai, kad norėtum, kad žaistų su Milwaukee'u, Filadelfija, tai tada taip išeina, kad ar šeštus norėtum, pavyzdžiui, matyti Indianą ar Miami, kaip suprantu, kad abu tikriausiai ramiai būtume be Čikagos ir be Atlantos play-offose. Atvirai pasakysiu, tarkim, Cleveland'o Pacers, jeigu bus tokia serija, aš jos tikrai nematysiu. Gal darbo kažkiek pažiūrėsi gal, jeigu... Tikiuosi, kad ne. Ta prasme, Cleveland'as, Indiana, aš pastaruoju metu porą rungtynių Cleveland'o žiūrėjau ir norėčiau nebematyti tos komandos daugiau niekada šį sezoną. Jų serija su Indiana, nu tai būtų kažkoks... Aš nežinau, ta prasme, šitos komandos bet kuriai iš top 10 vakarų komandų pralaimėtų seriją. Tai kokie būtų priežastys žiūrėti juos? Aš norėčiau Filadelfijos 7 vietų dėl to, kad jie su Bucks būtų gera serija, kad ir kuriam etapė jie susitinka. Mes matom, kad Embiidas grįžo ir dar sužais tikrai pakankamai rungtynių reguliarkėje tam, kad įsibėgėtų. Tai jeigu Sixers lieka 8 arba 7, laimi tas pirmasis play-in rungtynes, jie ir žaistų su Milwaukee Bucks, nes Bucks turi likti antri. Dar nėra jie visiškai užtikrinę tos antros vietos, bet akivaizdu, kad jie bus antri. Ir būtų įdomu. O visa kita, aš nežinau, nu, Miami's yra tokia komanda, kuri gali kažkiek pakutent nervus. Bet sakau, Cleveland'as, Indiana, manęs nejaudino, Orlandas, New York'as, Blankoka. Būtų kovos ir gynybos tikrai toje serijoje. Nu, Julius Randle'as nežaist. Nežaist. Julius smūgis New York'o Knicks organizacijai. Nu, Orlando, New York'ą įsijungčiau tikrai labiau nei Indiana su Cleveland'u, bet aš nuoširdžiai sakau, man rytų konferencijoje play-offai prasidės nuo antro etapo. Supratau. Dėl to aš labiau pasiruošęs kalbėti apie vakarus. Gerai. Aš ir šiaip gyvenime ne rytų žmogus. Ne rytų, ne, tikrai ne rytų žmogus. Tai ir NBA lygoje aš irgi ne rytų žmogus. Ok, vakarų konferencijoje nežinau net nuo kurio galo pradėti. Na, kaip ir minėjau, tai yra katilas tiek viršui, tiek apačioj. Trys komandos varžos iš esmės dėl pirmos vietos. Ji, ko gero, turėtų atitekti Denveriui, žiūrinti tai, kokios rungtynės artėja liko sužaisti Oklahoma's ekipai ir Minnesota's komandai. Minnesota, kuri dabar yra nominaliai pirma, Oklahoma yra tretis su 52 pergalėm. Ir ten paskui yra pekla labai, labai, labai didžiulė. Iš esmės gal Clippers yra vieninteliai įrakinti, įkalti į savo vietą, į ketvirtąją vietą. Ir tai dar ne visai. Tiek Dallas'as dar gali jos pavyti. Ir, na, Clippers yra ganėtinai neprognozuojama kaip pat. Štai jos šią savaitę jos sutvarkė Sakramentas su Domanto Sabonio 21.20 atkovotų kamuolių 9 rezultatyviais perdavimais ir ten iš esmės nuo trečio kėlinio vidurio gal buvo plus 20 taškų Sakramento ir viskas ten buvo aišku. Taip pat tada Los Angeles Clippers ekipa paėmė ir laimė šią savaitę prieš čempionų titulą beginančius ir besistengiančius laimėti Denver Nuggets komandą. Geros rungtynės buvo, nu bet ir Clipperiai be Kawhi, tai nu, taip, aš galvočiau, kad čia apsilygina jėgos. Geros rungtynės buvo šiandien kaip tik atsikėlęs prie kavos ir Twix'o, žiūrėjau. Tai labai įdomus buvo rungtynių pabaigoje toks, nu, Jugoslavijos ar gal net, sakykime, Kroatijos nepriklausomybės karas Zubaco prieš Jokičių ir Zubacas laimėjo, liberalizavo Kroatiją. Fantastiškai atstovėjo baudos aikšteliai prieš Jokičių vieno iš esminių atakų, susimetė klačinės baudas Zubacas. Ir pasteisino sprendimą su juo žaist rungtynių pabaigą, nors šiaip Takeris daugiau buvo statomas ant Jokičiaus ir paskutiniai atakoje Takeris prilipęs buvo prie Jokičiaus, bet mes žinom, kad Jokičius išmetė tą metimą ir jeigu jis būtų įpataikęs, jau net nebesistebėtų, nes jis dar sunkesnių yra įmetęs. Jo, ir tokių tikrai ir būtent iš to krašto net ten... Aišku, kad Takeris ten padarė viską, ką įmanoma padaryti, kad tas metimas būtų kuo sunkesnis, bet nu vis tiek šalia lanko kamuolys nusileido. Gera Clipperių pergalė, kokybiškos rungtynės.
Russellas Westbrookas nuo įspūdingo lejupo iki metimo į laikrodį visko pademonstravo šitose rungtynėse. Visą paletę Russell. Visą paletę, jo. Man įdomi buvo tokia pražangėlė sušvilpta prieš Paulą George'ą Gordonui, kur nu, iš pradžių tikrai atrodė nusistumimas, pražanga polime, vienas teisėjas rodė pražanga polime, kitas gynyboj, paėmė challenge'ą Denveris, po peržiūros paliko gynyboj pražangą, nes neva tai Gordonas pirmiau įsikabino George'ui į ranką, po to George'as stumėsi. Maikas Malonas buvo išvarytas iš rungtynių, išprašytas tiesiog iš apleis patalpas, kaip padauginęs žmogus iš naktinio klubo išvaromas. Yra tai, tekę. Nu, jaunystėje esu slystelėjęs turbūt keletą kartų, kas atrodo gan apgailėtina, dabar jau brandesnė amžius būna, bet kas jaunystėje klaidų nedarė. Tai ir sakyčiau, tas galbūt Maiko Malauno, kaip patyrusio specialisto nebuvimas, truputį pasirodė pačioj pabaigoje, kai Denveris apsigynė, Harnes prametė, atsikovojo kamuolį, buvo apie 7 sekundės ir jie pradėjo bėgti puolimą, tarsi neims tai mauto, bet tada jau perženginėjant vidurio liniją, prabėgus apie 3 sekundėms, susigraibė asistentas, kad na, gal paimsiu vis dėlto tai mauto. Tai porą sekundžių, manau, kad tokio situacijoje irgi vis tiek yra pakankamai svarbu. Tai va, gera tokia playoffinė kova, nors ir Kawhi Leonardas sėdėjo su tėvo golfu po žvejybos grįžęs, ką tik traumuotas ir, kaip sakė, Jamalas Maris nežaidė. Jo, bet Clipperiai su šitą pergalę labai taip minkštai ketvirtoje vietoje, atrodo, prigulė, dar teoriškai galėtų juos aplenkti, bet tikriausiai ten superkompiuteriai, kai skaičiuoja procentus, kaip čia dabar skaičiuodavo Žalgirio šansus. 7 procentai kažkoks superkompiuteriai. Tai aš galvoju, kad Clipperiai turbūt likti ketvirti turi gerus bent 50 procentų. Aš visiems mums, dėl mūsų visų norėčiau šiaip, kad gal tada Dallas'ą kas nors išstumtų, ar tai būtų Pelikanai, ar Sakramentas, ar Phoenix'as iš tos penktos vietos, nes jau matėme, ne kartą jau matėme Dallas'ą prieš Los Angeles Clippers, kažkokį kitą dienį, norėčiau Dallas'ą prieš Oklahoma pamatyti. Bet sveikom sudėtim, aš imčiau Dallas'ą su Clippers, aš manau būtų gerai. Ne, tai aišku būtų įdomu, aš čia žaidžiu tik tais, kad mes jau esame matę ir kiek jau galime žiūrėti, kaip Luka prašosi Zubačių atvesti jam prie Zubačių? Subočių. Madrido era. Atsimeni šitą klipą? Ne, Farnė. Dabar nauja era. Madrido era. Subačius. Subočium. Aš tai pradėjau kaip pasimėti. Bet Zubacas šiaip nėra ten čia. Nėra? Ne. C. Zubac. Zubac. Anyway, žodžiu, vakaruose Los Angeles Sacramentas turi po 44 pergalės, 9-8, Pelikanai, Phoenix'as turi po 45-76, Dallas'as mūsų minėtas kaip turi 46, tai viena pergalė daugiau už Phoenix'ą ir Pelikanus ir dviem už Sacramentą ir Los Angeles yra penkti. Kol kas yra taip, kai jau jūs žiūrėsite, gali būti vėl kitaip. Įdomiausia mums, aišku, yra Sacramento Kings ir Pelikanų padėtis, kurie čia vienas... Tau. Nu, sakai mums. Bendrai visuomeniai turiu. Ok, mes čia dviesi esame. Aš turiu ir žiūrovus omeny. Ir taip, didžiai daliai jūsų. Darau tokį asumpciją. Gerai, didžiai daliai jūsų. Įdomiausia yra Pelicans ir Kings. Jo, ir jų padėtis. Tau, aišku, aš suprantu ryti, kad Los Angeles Lakers ir LeBron James'o kova dėl play-off'o pozicijos, tau, dėl play-in'o pozicijos, tau yra svarbiausias dalykas. Aš galėsim ir apie tai ryti. Galėsim ir tau rūpimti. Labiausiai stebiu talentingai Kevino Durantą ir Dallas'o ekipą. Kevinas Durantas, beje, su daug esi stebėjęs, pasakyk mums, siaubingi Kevino Duranto skaičiai yra vadinamojų clutch metu. Šiame sezone, jis metė ten gal 30 procentų taiklumų, iš tritaškio zonos siaubingai atakuoja, iš dvitaškio zonos siaubingai atakuoja, labai ne kažką, ar matai priežasčių, kodėl šiemet, ar čia yra tiesiog, žinai, nu, paklaida, ar Kevinas Durantas būna labiau pavargęs, jau visgi metuose žaidėjas ketvirtuose keliniuose, nes šiaip be abejo, tai žmogus neturės didelių problemų klatš. Aš manau, kad jis tiesiog meta labai sunkius metimus. Tai yra bendrinė tada visos komandos problema, kad niekas nėra jiems sukuriama. Ne, žinai, dabar Phoenix'as yra tokia komanda, kur aš gal labiau norėčiau matyti lemiamus metimus atliekantį Devino Bookerį.
Bet su Duranto ilgiu jis visada gali išmest metimą ir nu, gal tie procentai iš tikrųjų, kaip tu sakai, nėra geri, bet jis tikrai labai sunkius metimus atlieka. Ir dar daug energijos išeikvoja kalbėdamas su fanais. Dabar su Pelikanai žaidė naujajam Orleane irgi vėl išsimetinėdamas iš užribio, jau įsivelė kažkokią diskusiją, jau su kažkokiais vyresnio amžiaus gerbėjais pradeda kalbėtis, tada prieina iš kitos eilės dar žmogus su telefonu, aišku, viską filmuot pradeda. Po rungtynių įsijungia Twitterio burner accountus. Po rungtynių keli accountai įdarbinti su papildomais renginiais ir atrašinėjama kiekvienam žmogui kiekvieną komentarą. Plus dar papildomai ir iš savo tikrojo accounto atrašymas kurjeriui iš Viskonsino, kuris pasisakė savo nuomonę apie tai, kad Duranto žiedai nieko verti ir jo apskritai legacy NBA lygoje yra šūdo vertas. Realiai, aš kalbu. Tikriausiai atsispausinčiau ir įsirėminčiau, kad jeigu Kevinas Durantas mano kokį nors patrolinimą Twitter'yje atsakytų, retweetintų. Tai yra labai lengvai pasiekima. Tai reikėtų, nu, bet matai, manęs, tai nėra, kad labai mane veža, aš neturiu natūralaus instinkto. Tavęs neveža, bet jeigu įvyktų, jeigu kad nors man šautų į galvą ir atsakytų, gal... Nu, kad žiauriai lengva yra tai pasiekta, prasme, tiesiog tagink jį, pastoviai rašyk šūdinus teigus. Bet matai, bet reikia dirbti daug, nu, tiek, nes jisai niekada tau netrašysi pozityvų komentarą, kuriame tu parašysi, koks Kevinas Durantas šaunuolis, kaip tau jis patinka, bet jeigu tu gerokai ten pastumsi, arba šiaip kokiu nors idiotiškų išvalgų apie krepšinį susijusiu su Kevinu Durantu pateiksi. Top 3 teiginiai, kurie triggerintų Kevino Durantą rytį. Jo žiedai niekur verti, jis visose arenose jaučiasi nemylimas, nušvilpiamas ir neturi savo fanų. Jo karjeros sprendimai buvo neteisingi. Kevinas Durantas, nežinau, pasirodė silpnas žmogus pereidamas į Golden State. Visi šitie klasikiniai kozeriai nesunkiai išprovokuotų Kevino Duranto tiesioginę reakciją. Galva, reikia išsirinkti, žinai, ir tai va. Botuką paleisti. Bet aš šiaip, nežinau, nematau gal didelės bėdos dėl tų metimų paskutinėse minutėse. Devinas Bukeris po 50 taškų kaimėto yra paprašiau. Šita komanda nėra tiek priklausoma nuo Duranto metimų. Kiek galbūt kitos komandos istorija, kuriuose jis žaidė Oklahomoj, Brooklyn'e, tai nežinau, aš netikiu, kad jie galėtų tapti čempionais su šita komanda, bet bent jau įveikti pirmą etapą, tai drąsiai gali, jeigu neužsirautų ant Denverio. Nu, va, kol kas jie, tarkime, dabar tai baigėsi play-offai. Baigėsi reguliarus. Šiai dienai išeitų ant Oklahomos. Jo, nu, būtų. Aš tikrai neprognozuočiau Oklahomos pergalės serijoje. Ta prasme, kad nebūtum užtikrintas į vieną ar į kitą pusę. Ne? Nu, tikrai nebūčiau užtikrintas, jeigu prispaustų mane prie sienos su peiliu 3 pikti gangsteriai gatvėje ir sakytų staigiai prognozę arba tau šakės. Nu, sakyčiau, 4-2 Phoenix'as. Bet čia taip nedrąsiai labai irgi drebėdamas visas, nes jau kažką reikėjo pasakyti. Ir gangsteriai, cik, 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 negarai, bl. Porai šona. Štirkimu, paštyrint. Anyway. Taigi Vilniui dabar jau taip nebūna. Neužpuolai, už žmonių gali. Marozo Vilniui. Nebėra. Nebėra, nu šiandien. Anksčiau būdavo. Dabar tai čia vakarietiškiausias miestas Europoje. Ai, visi liberalūs, pozityvūs, tolerantiški, gopnikų nėra. Visiškai jo, nėra. Ne, baigtų. Ne. Tikrai viršulose ten. Ne, tai tam tu visi paros metu žiksuodamas. Ta pati krasnūkos maksima vieno X'o, kai užėini, tai tik šviesus pozityvus veidai pasitinka tame. Tai. Ai, man artima ta maksima. Blema, aš tai maksima, tai gerbiu už tai, kad ten vienintelė maksima Vilniuje, kurioje pavyko gauti, kai buvo akcija su lipdukais smeg peilių akcijinių, nes visur, nu, kaip čia pasakyti, aukštesnės klasės Vilniaus rajonų maksimuose tuos peilius greitai žmonės vertinantis kokybę prigriebdavo. Ir, pavyzdžiui, Akropolio maksimų jų neįmanoma buvo gauti, nes ten, kai tik atsirasdavo per valandą, jų nebelikdavo, bet
užėjau į tą Krasnuchos Maksimą, ten niekas tų peilių nejudino, nes kas Krasnuchos Maksimui pirks peilį už 10 eurų, kuris kainuoja šiaip šiam be akcijos eurų, bet nu, niekas ten tokių peilių neperka, nes ten kitokie peiliai yra naudojami mums šiame ten, rajone. Ten įdomiau yra tie jogurtiniai indeliai. Ir išsilankstantis peiliai iš kišenės, kad greit galėtum, o ne virtuviai šampinjonus pasismulkintai. Oi, tokie reikaliukai. Labai, labai puikus nukrypimas. Labai prastai vedu šiandien laidą, bet noriu visgi grįžti prie... Šiandien. Čia tik šiandien tokia problema mums kilo. Nu, prašyčiau palaikymą iš kolegos. Sakramentas. 8. Ir jų laukia... Sunki pabaiga, nes praėjusią savaitę, bet mes spėjome užsiminti, o gal nespėjome net pasakyti, bet su Ryčiu tikrai šiekėjom, kad ten apsišykelio huerterio nebus sakramento gretose, ką būtume tiesiog pitakės pasidalinę, nes nebus kam pramesti labai reikšmingų, reikalingų tritaškių ar baudų ir panašiai. Bet tada tą pačią savaitę iš esmės, bet mes tikrai nespėjom pašnekėti, kad Malikas Mankas dar iškrito 4-6 savaitėm ir jisai sugrįžina bent... Per stebuklą bus konferencijos finale ten Sacramento Kings ekipa. Tai, žodžiu, sezonas yra baigtas Malikui Mankui ir nu, nuo to dar sudėtingesnė sezono pabaiga laukia Sacramento, kurių šiaip priešininkai likę. Šią naktį jie pralošė, beje, New York Knicks komandai, Jalenas Brunsonas ten savo šou turėjo ir Isaiah Hardensteinas, kaip greitai suskubo pastebėti internetas, Domantas Sabonis yra per paskutinės 10 rungtynių tik sykį laimėjęs prieš Isaiah Hardensteiną ir visi pradėjo kudakuoti, kaip kad Sabonis, jeigu aunina Anthony Davisą, tai va čia Sabonį aunina Isaiah Hardensteinas. Tik duok žmonėms prisitikti. Tik duok, jo. Tai, žodžiu, pralošė prieš New Yorką, jų dar laukia Bostonas, Brooklynas, Oklahoma, Pelikanai, Phoenixas, Portlandas. Dvi tik tais gal lengvesnės rungtynės, Brooklynas ir Portlandas. Su Oklahoma, su Pelikanai, su Phoenixu, su Bostonu, aišku, reikia žaisti. Ir dabar dar jo, kaip ir minėjau, be dviejų atakuojančių gynėjų ir net jau, kai Malikas Mankas iškrito, tai tada gal ir apsišykelį būtų mielo turėti, jau, kai jo nėra. Dabar Kionu Elisui ir panašiems reikia žaisti po 40 minučių. Taip kad laukia sudėtinga pabaiga ir nors šiaip, kadangi žais su Pelikanais ir su Phoenixu, dviem komandom, kurios yra tiesiogiai virš Sacramento, tai tarsi ir turėtų šansus tikrai net ir į šešetuką pakliūti ir pleino išvengti Sacramentas, bet nu, bus labai, labai sudėtinga. Lygiai panašus kelias laukia ir Pelikanai. Šį mėnesį Sacktown ekipo žaidėjai jau Iš valčių mėtis pinigus, ar ne? Žuklėje sezonas bus atidarytas. Gone fishing, ar ne? Nekvėpia atkrintamosiomis. Nu, tai aš... Tu tipo galvoji, kad jeigu... Aš galvoju, kad jie pralaimės play-iną tiesiog. Uh-huh. Ir aš realiai galvoju, kad jie netgi tam play-inę pirmas rungtynės pralaimės ir jiems sezonas baigsis. Aš manau, kad jie dar kris iki Lakers juos aplenks. O tada lauktų rungtynės su Golden State'u ir pralaimėjimas. Tai Lakers dar žais su... Nepamiršk, kad jiems dar teisėjai padės. Jo, Cleveland Cavaliers, bet jie žais su Cavaliers, su Timberwolves, su Warriors, su Grizzlies ir su Pelicans ant pačio galo. Ir plus teisėjų pagalba. Gerai. Nu, supratau. Nu, gerai, rytį, įtikinai. Tai tikrai Lakers. Nu, jo, žinai. Kils į 8 arba 7 vietą. Kas būtų prieš tai, ką aš prognozavau, aš norėčiau ir tikiuosi, kad Sacramentas išliks šiek tiek aukščiau. Lakersai praloš prieš Golden State'ą. Tada Golden State'as gali būti, kad laimės prieš. Aš manau, kad jau galima drąsiai ieškoti akcijų geriem wobleriam. Spinningam. Blizgutėm, spinningo kotam rytėm. Mm-hmm. Valas geresnis. Valo kokį stambesnį pasidomėti. Pavadėlį. Deeperį nusipirkti. Supranti, kad ta patį echalotą, kad matytum gerai, kur yra žuvingiausios tai vietos. Tai deeperis. Echalotų vadinamas. Echalotas jis vadinamas. Nu, bet Deeper yra lietuvių startupas, kuris irgi juos daro. Nu, aš nežinau, kad pavadinimas pačio, įrenginio. Įrenginys echalotas. Įrenginio žodis echalotas. O čia tikras žodis, ar čia nu, žargoninis, žvejų terpė tik naudojamas? Echalotas. Go.
Echolotas su O, atsiprašau. Echolotas. Aidiklis, aiduotojas. Nu, turbūt, kad mūsų nacių kalbos komisija yra sugalvojus labiau vartotina atitikmenį, kurio niekas nevartoja, bet kaip ir beveik kiekvienam. Anyway, dar grįžtant į tą lentelę, Dallasas, kurie yra penkti, irgi yra, kaip tu ryti ir minėjai, jie daugiau šansų, kad nebent aplenktų Clippers, ar ne, pakilti į ketvirtą vietą. Daugiau šansų taip yra dar dėl to, kad Dallas iš esmės laukia lengviausia gal pabaiga iš visų likusių vakarų komandų. Jie žais dar su Golden State'u. Žais su Houston'u, kuris jau iš esmės kaip ir nebeturės dėl ko žaisti, tada jau laukia Charlotte, Miami's, Detroit'as, Oklahoma. Tai man čia atrodo truputėlį paprasčiau negu visų tų, kas laukia Suns, Timberwolves, Kings ir Pelikanų, nes jie daug net ir tarpusavį žais. Suns, pavyzdžiui, du kartus žais su Clippers, žais su Sacramento, žais su Minnesota dar du kartus. Nu, žodžiu, ten yra labai daug iš aukštų ir vidutiniškai aukštų vakarų komandų tarpusavio dvikovų. Tai šiek tiek sudėtingiau negu kas lauktų Dallas'o. BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerai, ryte, einame į naujienų apžvalgą tiesiog. Važiuojam. Daug nesikapstyti. Šiandien turim į visus klausimus atsakyti. Jo, už praeitą savaitę prisižadėjom. Ta, ir už mane, už mane jums geriau bus pasižiūrėti tiesiog į lentelę vakaruose pasinagrinėti patiems, bet... Nes kai šiais laidai, jau bus ir pasikeitusi. Nu jo, bus pasikeitę, bet prognozės, kas kur liks, gal mus išliks. Gerai, trumposios naujienos. Apie Kavajų Leonardą, tu šiek tiek užsiminėjai, buvo įdomi tokia Tyrone Lue citata, kad sako, aš į detales nesileisiu, jam tiesiog skauda kelį ir jis praleis keletą rungtynių, couple of games, porą rungtynių, jis išreiškia taip. Nu, kai tai yra, kalbama apie Kavajų Leonardą ir jo kelius, tai taip skamba įtartinokai gan, kai komanda nieko sako, aš nieko nesakysiu, nes ten yra, mes žinome ir... Ir play-offose netgi Kavai Leonardų yra iškrentais dėl kelios skausmų, paskui mums praneša, kad jam yra pasirodo nutrūkę raišiai, dar kažkas, jisai iškrenta, kad nežais dėl skausmo vienų rungtynių, tada jisai net ir nebegrįžta į serijas ir visa kita. Ir šiaip daug problemų yra turėjęs, čia tas dešinys kelias skauda, tas pats, kuris jam ir buvo operuotas, tas pats, kuriame lygtais ir buvo nutraukti raišiai, tai nu, nesmagu, labai tik tiek turiu pridurti ir kad... Ir dar, kad nu, žiūrovus kviečiu būti budreis, jeigu ten esate statantys, tai pasverkite, kad gal Kavajus Leonardas ir nepasirodys. Jeigu esate statantys, tai stengitės nebebūtų. Ne, kaip reikia sakė praėjusią laidą. Steve'as Clifford'as, Charlotte'as Hornets ekipos, vyriausias treneris reikia susipažinęs. Esu susipažinęs su šią informaciją. Atsimenu, kaip šis vyras atrodo netgi. A, supratau, gerai. Jisai pareiškė, kad po sezono darbą kaip vyriausiasis treneris Charlotte Hornets organizacijoje baigs. Ir tiesiog yra jau nusižiūrėjęs vietą administracijoje kažkur. Steve'ą Clifford'ą, aš suprantu. LaMelo Ball irgi nebenorėčiau treniruoti tikriausiai. Ir yra tiesiog Adrianas Wojnarowskis mini bombelę numetė, arba didžiulę bombą NBA trenerių pletkų entuziastams, kad na, Charlotte Hornets pradėjusi savo interviu procesus ir kalbas gavo leidimą kalbėti su keltų trenerių asistentų iš skirtingų NBA ekipų, tai yra Denverio Davido Adelmanu, Sacramento Jordi Fernandesu ar Jordi? Jordi? Nu, jis jeigu katalonas, tai Jordi. O jis katalonas? Aš nežinau. Pasikelsiu toj vat archyvą. Su Jordi Fernandesu, su Bostono Charles Lee ir su Phoenixu Kevinu Youngu. Gali būti ir daugiau kandidatų, kol kas akivaizdu žiūrima į na, asistentus ir iki šiol dar savo progos. Grynas katalonas, katalonas. Iš Badalonos. Tai grynas Jordis. Grynas Badalona, Jordi. Šiaip jo, vardas kataloniškas. Turi komentarų? Turiu komentarų, aš manau, kad labai svarbu, kas treniruoja Charlotte's Hornets. Manau, kad Želko Bradovičiu reikėtų jiems prisivilioti. Nu, reikia iš Vasės Mičičiaus ištraukti maksimumą, manau. Ta prasme, žiauriai svarbu, daug ką keičia lygoje, kas treniruos šią ekipą. Ir nuo šio sprendimo, nuo tų darbo pokalbių, realiai priklauso kito sezono lygos ateitis. C,
Ciniškasis rytis visą laiką pasiruošęs jūs įkvėpti, mėly žiūrovai ir klausytojai. Nu tai pasakyk man, kada Charlotte's Hornets ką nors reikšmingo viskas padarė gerai, šio lygoje. Aš nieko... tada, kai... Lonzo Morning'as žaidė? Tada, kai atidavė Kobe Bryant'ą už Vladį Divacą, tada reikšmingas buvo... Nu jo, bet ten turbūt trenerio, trenerio rankos daug nebuvo tame. Jų buvo reikšmingas sprendimas. Jo, Lonzo Morning'as, Byronas Davis'as, kai judėjo... Byronas Davis'as judėjo už New Orleans Hornets, ne? Tai čia kita franšizė. Jisai už... Nu, Charlotte's Hornets aš laikyčiau Bobcats'us. Ai, šitai. Ir... Nu, ten kažkaip kaip palabuo Charlotte's Hornets, nu, paskui persikėlė franšizę jo. Į Naują Orleaną. Jo. Po to Charlotte'į atsikūrė Bobcats ir tada taip. Bobcats galiausiai perėmė buvusią Hornets su pavadinimu, o Naujasis Orleanas rebrandinas į Pelikanus. Taip? Bet Byronas Davis'as su Charlotte žaidė. Charlotte žaidė, ne? Okei, okei. Okay, okay, okay. Glennas Rice'as, atsimenu, žaidė tam. Glennas Rice'as žaidė, Alonzo Morning'ą. Nu tai va, tai, tai tais laikais kažką gal jie truputėlį ir lemdavo, į kokį play-offą dar iššokdavo. Okei, okay, ryti tu užsiminiai, plačiau gal ir neverta šnekėti, bet viena ryškesnių šiaip jau buvo naujienų šią savaitę, tai Julius Randlas, kuris du mėnesius realiai bandė savo sužeistą petį reabilituoti, kad galėtų grįžti į aikštelį ir išvengtų operacijos. Galų gale buvo pranešta, kad tos operacijos jam išvengti nepavyks. Apmaudžios žinios, visi paskui puolė tiek žurnalistai, tiek komandos draugai kalbėti, kad tikrai didžiulės pastangas įdėjo Julius Randlas, kad į aikštelį grįžtų. Priminė ir praėjusius metus ten, kaip sėkmingai ar nesėkmingai žaidė play-offose, apie tai gal šnekėti neverta, bet esmė, kad žaidė traumuotas, pasuktom čiurnom ir kad nu, žaidėjas tikrai norintis žaisti, tai labai apmaudu ir nu, apmaudu dar dėl to, kad aišku tas periodas su OG Anunobi sveiku, 15 pergalių, 2 pralaimėjimai, įsivaizdavimas, kas čia bus, kai Julius Randlas dar grįš, padės Polime ypatingai Bronsonui, davė šiek tiek tokio excitemento ir įsivaizdavimo, kad gal turėsime kažkokį vat, nu, juodai ar kliuką rytuose ir panašiai ir na, be Julius Randlo, be vis dar sveikstančio ir aiškaus grįžimo laiko neturinčio OG Anunobi, na, sunku tai tikrai įsivaizduoti. Geriausiu atveju turbūt laimėta serija pirmame etape prieš tarkim Orlandą, bet... Bet ir tai nebūtinai dabar. Tai nebūtinai, bet čia jau ir būtų jų lubos, kas tikrai gaila, ant popieriaus atrodo komanda su dideliu potencialu. Jo. Ir tikrai gal iki... Na, vat, jeigu taip įsivaizduoti, kaip aš ir užsiminiau tas vat, prieš mėnesį tą formą, ten kokią demonstravo New York'as, nu tai tokia, gal net už Milwaukee Bucks įdomesnė komanda, man atrodė ir kad bus kažkas, kas pasispardys, bet šito nebus. Galbūt šitą mums duos juodojo arkliuko, atsiprašau už nuvalkytos frazės naudojimą, Philadelphia 76ers, kurio jūs matyt statusas pakrito iki atsit netikėto kažkokio kontento. Arba Miami's, kaip visada. Miami's, kaip visada, o zombiai nemirštantis. Kalbant apie Miami, labai ačiū tau ryti. Tos komandos gretose yra optimizmo, kad Tyler Hero, kuris iškritęs nuo vasario 23 dienos su kojos trauma, sugrįš į rikiuotę šiąnakt su rungtynėse su Houston Rockets. Gal nebūtinai, bet Tyler Hero jau keliauja į išvykos rungtynės kartu su komanda, į Houston, Indiana ir Atlanta. Svarbios žinios Miami ir tai zombių komandai. Nikas Narsas ir Kelly Ubre jaunesnysis pasižymėjo praėjusią savaitę mūsų minėtame epizode iškeikiant teisėjus, buvo abu nubausti netokį ir mažą 50 tūkstančių baksų baudą. Abu gavo apie 50 tūkstančių baksų. Vertas buvo You're a bitch. Tai aišku. Aišku, kad vertas. Vincas Carteris ir Chauncey Billupsas. Naujausios pavardės, kurios pateks į Amerikoje esantį NBA visų žvaigždžių, ne visų, kai Hall of Fame. Šlovės. Šlovės muziejai, atsiprašau, šlovės muziejai. Nuostabu. Abu verti, abu fantastiški žaidėjai. Nu, kalbant su... Čia man labiau kartelė gal yra žemai, aš nežinau, ar, nu, o kuris tavo vertesnis, jeigu reiktų matuoti? Gerai, abu verti, kuris vertesnis?
Manau, kad Vincas Karteris. Aš irgi galvočiau, manau, kad Vincas Karteris atsidžėdo, neturi, žinai, ten nieko tokio. Bet... Šlovės muziejus ne vien yra apie, galbūt, nu, laimėtus titulus ir pasiekimus, bet galbūt ir apie įtaką to žmogaus padarytą krepšinį. Aš manau, kad Vincas Karteris 21 amžiaus pradžioje buvo kultūrinis fenomenas. Vincas Karteris padarė Torontą ir Kanadą reikšmingą NBA žemėlapyje. Žmonės pirko Vinco Karterio marškinėlius, pirko jo batelius, žmonės norėjo būti Vincu Karteriu. Pirmą kartą nuo Toronto egzistavimo pradžios, aišku, tai dar buvo labai jauna organizacija tuo metu, į juos kažkas atkreipė dėmesį, nes jie turėjo savo žvaigždę, jisai tapo Air Canada. Nes žinom, paskui jo karjera krypo į kitas komandas, vis tiek geriausi atsiminimai man Vinco Karterio yra iš Toronto. Nu, New Jersey buvo ta nebloga komanda su juo. Paskui jau, kaip veteranas, jis pradėjo tokią kelionę labiau po NBA. Ilgamžiai žaidėjas, ilgai sužaidęs, gaila, kad netapęs NBA čempionu. Tai man jisai atrodytų galbūt ikoniškesnis žaidėjas, gilesnį pėtsaką palikęs. Dėjimų konkursas legendinis su juo. Chauncey Billupsas man yra toks, nu, underdoginis žaidėjas, underdoginė komanda nuvedęs iki čempionų titulo. Jo karjera prasidėjo Bostone, kai pakankamai aukšto šaukimo, kur Rikas Pitino visiškai jo neišnaudojo, jį kaip žaidėja ten jį nudrožė, 2 metus atrodė, kad Billupsas yra bastas ir paskui jam reikėjo gyvinti karjerą kitose komandose ir aišku, jisai yra veidas tos Detroit Pistons ekipos nukovusios Los Andželą, tai įvertinus visą tai, aš manau, kad vertas ir jis kiek paskutinių sekundžių metimų, plus buvo ir geriausiai besiginančių žaidėjų komandoje, išrinktas bent sykį tikrai, gal ir daugiau. Jo, kietas bižas buvo. Aš nelaikau gal jo kažkokia mega super žvaigždė NBA. Nu, aš manau, kad bet... pagal tai, kas ten yra priimta, tai aišku, jisai vertas, bet aš manau, kad bendrai turėtų kartelę gal šiek tiek aukštesnė būti. Nu, gal... Bet Vincas Karteris, tai man atrodo, be jokių klausimų yra nusipelnęs. Man Vincas Karteris... Galų gale vienas įspūdingiausių olimpinių momentų priklauso Vincui Karteriui. Chauncey Billupsas du kartus geriausiai besiginanti antroji komanda NBA lygoje. Taip pat kartą geriausių NBA žaidėjų antrąją komandą ir trečiąją komandą du kartus buvo išrinktas. Kalbant apie tai, šią savaitę pasigirdo diskusijų ir tai va, tau ryt ir užduosiu klausimą, ar rajonas Rondo yra vertas patekimo į šlovės muziejų, nes šią savaitę jisai pareiškė, kad jo karjera yra baigta, šiaip nežaidė jau nuo 22 metų, man buvo vienas iš tų, kur... Nu, aiksaudžiam, tai baigta, nes, wow, nu gerai, tikrai žinau, nu tokiu, turėjau. Tai, bet aišku, jisai netai, kad jisai darė kažką pompastiško, nepadarė atskiro TV show, kad turiu šitą paskelbti, nesureikšminu. Irgi nuėjo į vieną iš NBA podcastų, tikriausiai, man atrodo, Up and Smoke, pas Steveną Jacksoną, ar kažkurį ten, ir tiesiog pasakė, kad jo, daugiau aš į NBA aikštelį neįsiu. Nu ir tada jo, pasigirdo diskusijos apie, ar tai yra Hall of Fame kandidatas ar ne. Ir nu, turėjo tikrai unikalių skaičių, turėjo unikalių serijų. Aišku, buvo pirmiausia ketvirtasis žaidėjas šalia Bosno didžiojo trejeto, Paulo Pirso, Rejaus Alino ir Kevino Garno, turėjo Alinui palikus Bostoną ir iškeliavus į Miami Heat ir tada padarius žingsnius įmetant serijoje. Ai, atsiprašau, tuo metimo net nebuvo. Miami'e tuo metu perėmė, žodžiu, trečio geriausio komandoje žaidėjo rolę rajonas Rondo. Gal net ne trečio, kartais ir pirmo ir antro. Čia konuliuotai pasakiau, norėjau priminti tau tą Rėjaus Alino tritaškį, bet nesigavo. Ir tada mes matėme jo ten visų 40. Rondo šiek tiek kitaip žiūrėčiau nei Billupsą šitame kontekste, nes Billupsas išvedė į čempionų titulą būdamas lyderiu. Aišku, nebuvo jis ten vienas be pagalbos, bet nu, underdoginė Detroito komanda. Rondo turi du žiedus. Vienas, kaip tu ir sakėjai, labai jaunas, buvo nu, papildantis žaidėjas prie didžiojo trejeto. Kitas jo žiedas yra būnant Lakers visiškai pagalbinių žaidėjų, kuris turėjo vaidmenį, bet nu, ten panašiai kaip su Dwightu Howardu. Jie tapo čempionais, turėjo vaidmenį, turėjo minučių, bet ne aplink juos tikrai sukosi tą komandą. 4 kartų All-Staras, pagal asistus kelis sezonus buvo pirmaujantis žaidėjas lygoje, bet man atrodo, kad Rondo...
netempė iki, iki nu, neturėtų, šlovės muziejaus. Ir dar turėjo... Galvoju, kad jisai labai specifinis, toks įdomus, kažkuria prasme unikalus žaidėjas, bet Bilupsas man stovėtų truputį aukščiau su savo karjeros pasiekimais. Buvo turėjęs, bet jis turi tokių, tokių dėmelių, netgi gal ir reikia irgi pavadinti karjeroje. Ten Kaidalasą nuėjo ir nustojo žaisti, iš esmės ten pliekėsi su Riku Karlailu. Jis turėjo, Sakramente, turėjo jo, ir šiaip, nu, jeigu... Sakramente, savanaudiškai, nesavanaudiškas, ten bandydamas asistus gauti lejepus, iš nusimesdavo nuo... Ne, tai tu pažiūrėk visą jo karjerą po Bostono. Jis NBA All-Starų visus savo... 4 kartus buvo žaidžiamas Boston Celtics. Palikęs Bostoną, jis kasmet keisdavo komandas. Nu, aišku, gavo traumą ten. Kažkur sukonfliktuodavo. Taip, buvo jam plyšęs priekinis kryžminis kelio raištis. Beje, istorijoje išlieka dar dėl to, kad jau su plyšusiu raiščiu atžaidė dar berods visą pratesimą. Tai jo žaidėjas rimtas. Karjerą jis baigė prieš 2 metus, tik tai dabar mums reikia apie tai kalbėti, kaip oficialiai paskelbta naujiena. Gerai, kad tu paminėjai Keviną Garnetą, nes būčiau pamiršęs tai, ką norėjau šiandien laidoje pasakyti. Visiškai atsitiktinai vakar Twitter'yje žiūrėjau klipuką 2 minučių Kevino Garneto geriausių dėjimų miksą. Gerų lubdavo. Kirsdavo iš dešinės tuos dėjimus per žmogų. Plamba. Nu, wow. Rekomenduoju. Wow. Aš buvau net ir pamiršęs, kaip jaunas Kevinas Garnetas lieknas su Minnesotos Timberwolves marškinėliais. Jis nėra buvęs nelieknas, tiesą pasakysiu. Nu, nėra buvęs, bet paskui gal tie raumenys labiau pūtėsi šiek tiek. Gal šiek tiek vos gal. Kopus į 40 jau Bostone žaidė. Bet kokius jis ten lupdavo tos dėjimus, dešinė ranka, ta ilga ranka pasiėmęs, ta kamuolį užsimojęs. Buvau tikrai truputį pamiršęs apie tai. Jis gerai, man labai patinka šiaip jo podcast'as su Paulu Pirsu. Bet ten Paulas Pirsas daug šūdų pašėka. Ne, būtų, jie realiai nieko ten labai daug nepasako. Vapšė, jeigu jūs ten norite dabar dar vieno podcast'o, kaip J.J. Redikas ir Lebronas ten analizuoja slip screen'as, kas yra ghost screen'as, kas yra fire, kas yra nuo šoninės linijos dvigubinti, kas yra nuo viršaus dvigubinti ir visa kita, tai ten šito jūs nerasite tikrai. Bet Kevinas Garnetas, jisai realiai visur užsidegė, šneka, baisiai, these motherfuckers, I'm telling you, man! Aš tai galiu, aš prašau, už šitą prastą impressioną, bet labai, nu, labai tiesiog patinka man, kai su tokia įstraja žmonės dėsto dalykus. Nu, aš nežinau, bet ką gali šnekėti? Nežinau, rekomenduočiau tą jų laidą, bet Kevino Garneto geriausius dėjimus pasižiūrėt. Rekomenduoju. Tikrai rekomenduočiau. Fantastika, aš nežinau, šiuo metu NBA gal nėra tokio žaidėjo, kuris taip vat luptų. Kaip jis. Nu. Yra gal tokių, kurie nu, gali... Biškai kitaip lupa, aišku, Anthony Edwards'as mėgsta piktai dėti. Aaronas Gordonas gali įkišti tokį dėjimą griežtą. Janis gali, bet Garnetas ten kaip iš vietos pakildavo, arba iš eigos beveik nuo baudų tą ne, savo ilgą ranką tiesią. Bendraja, prasme, tokių power dunkerių mažiau turime. Šiek tiek. Mažiau, ne tokį, tu, ne, nėra tokio pomėgio, netaip auga. Ten nuo Queen Seis laikų, ten gal paskutinis toksai buvęs ryškus, bet, na, prasme, kaip mes turėdavom, kaip tu ir sakai, tai ir Garnetas, ir Malonas lupdavo bele kaip, Šakas, aišku, Dvaitas Howardas pastrūdavo. Stromailas Swiftas, buvo jų tikrai, kur, nu... Tyrusas Thomas. Nu, tokį, va. Tyrus Thomas laužydavo tą langą dviem rankom. Dabar jam biški labiau smooth, visokai, jelly layupai, visą kitą. Skauda ranką į tą geležį trankyti. Yra to. Iš visų jėgų. Nu kaip, tiksliai nežinau, nesu idėjęs gyvenę, bet tik turėtų. Kokį pažemintą krepšinį. Nu, pažemintą esu, jo, biškinda. Norėčiau naujienų rubrikėlį uždaryti pasirodymų apžvalgą. Turėjome keletą išskirtinių pasirodymų. Prakalbai apie dėjimus rytį. Šią savaitę Nikola Jokičius savo dėjimų rekordą pasiekė. Du.
trys per šiame sezone, trys per rungtynes. Įdomu, nes ten buvo du rimti pasirodymai tose rungtynėse. Nikola Jokičius be trijų dėjimų, jisai bendrai surinko 42 taškus, 16 atkovotų kamuolių, 6 rezultatyvius perdavimus, pataikė 18 metimų iš 32. Kodėl jisai tiek daug dėliojo, paklausite jūs, kaip jam tai yra daug ir iš kur iš viso toks nusitikimas. Ogi dėl to, kad jisai žaidė prieš Viktorą Bembanjamą, kuris tuo pačiu tose rungtynėse dar 4 kartus jį ir stogavo. Ypatingai pradžioje, kai Nikola galvojo, nu gal aš esu klasikiniais lejapais, vaikina šitą jauną, kaip sakant, apdėsiu, bet tada greitai pamatė, kad su juo gal reikia dažniau dėti į krepšį, nes šitus lejapus Viktoras Bembanjama susigaudo ir nuputinėja. Ir tikrai be 4 blokų Nikola Jokičiui Viktoras atliko jų dar 5, tai viso 9, 23 taškai, 14 atkovotų kamuolių, 9 blokai, 8 rezultatyvus perdavimai, flirtavo su 4 dubliu. Tai 2 išskirtiniai pasirodymai vienose rungtynėse. Taip pat, Jalenas Brunsonas prieš tą patį Viktorą Bembanjamą sumetė 61 tašką, bet dėja jo komanda pralošė. Kamulį išmetė Bembanjamą, bet Bembanjamą gavo už tai baudą ir jis sakė, bet aš iš laimės mečiau, aš gal taip vėlai viskapėjau, aš mečiau, nes iš excitement, aš norėjau tiesiog kažkiam žmogui padovanoti kamulį, viskas gerai buvo. Tas žmogus į bėjų kėlė Jaleno Brunsono 61 tašką rungtynių kamulį. Ar sakai, faktas ar idėja? Ne, idėja, verslo idėja. Gal taip. Tai, bet Vembis per tas rungtynės pats sumetė 40 taškų, atkovojo 20 kamuolių, atliko 7 rezultatyvius perdavimus, tik vienas blokas, bet buvo skaičiukai. Dar turėjome įspūdingą pasirodymą su Lukos Dončičiaus 9 tritaškiais ir tokiu underhandiniu scoop shotu vadinamuoju iš nuo tritaškio linijos prieš Houston Rockets ekipą. Čia, man atrodo, buvo tavo savaitės rungtynės, pagal dėją, ne? Ne, bet, ne buvo Golden State'as su Houston'u. Bet turėjo būti atseit su vis tiek atkaklios ir visa kita, bet ten Dallas'as kontroliavo galų galėtas rungtynės visas ir Luka baigė su 47 taškais, 12 atkvotų kamuolių 7 rezultatyviais perdavimais, apie 30 taškų ten ir Kyrie sumetė, bet ne apie jį šitas mano apsakymas. Ir paskutinis pasirodymas, kurį norėjau jau paminėti, Malačius Flynas. Malachi Flynn pakilo nuo suolo, Detroito Pistons gretose žaidžiantis gynėjas, pakilo nuo suolo rungtynėse su Atlanta Hawks ir per 34 minutes sumetė 50 taškų. Tai tiesiog. Toks smagus faktas į visų tų Tony Delkas įmetė, kiek ten, 45 ar kažką, ar irgi 50 gal buvo sumetęs. Jamalas Crawfordas, atsiminam, jau būdamas 40 taškų už Phoenix'ą žaidžiantis, tai iš jo, kai buvo 30, gal nebūtų taip stebėtina, bet 40 metų būnant visi nustebome. Dar yra buvo tokių veikėjų. Andre Milleris kažkada labai netikėtai 50 sumetė, man atrodo. Corey Brewer yra legendinis jo. Tai Malachi Flynn'as į šitus įsirašo. Malačius. Turis ekstra, nealkoholinis, gyvenimui su daugiau skonio. Gerai, savaitės rungtynės. Praėjusią savaitę aš sakiau žiūrėti Los Angeles Clippers Sacramento Kings, tai kaip ir minėjau, šiaip jau rungtynės, tiesą pasakius, nebuvo labai įdomios. Sacramentas vienas iš tų atvejų, kai vieną savaitę gali ir geras, ir blogas rungtynės sužaisti, apie ką jau kalbėjau laidos pradžioje. Šitos buvo tos gerosios. Visą antrą pusę Sacramentas pirmavo daugiau negu 10 taškų. Absoliučiai sužaistas rungtynės, bet žiūrėti nebuvo labai įdomu, nebent dėl to, kad, sakau, Domantas Sabonis 22 taškai, 20 atkovotų kamuolių, 9 rezultatyvus perdavimai. O sakiau nežiūrėti Oklahoma City Thunder prieš Boston Celtics, nes sakiau, kad jau bus galbūt bus Bostonui neįdomu. Rungtynės iš tikrųjų ir buvo neįdomios. Tiesa, dėl kitų priežasčių Oklahoma žaidė be Shai Gilgeous Alexandrio ir be Jaylen Williamso geresniojo ir rungtynės pasibaigė 135-100 Boston Celtics naudai. Jo, aš tikėjausi, kad Rockets Warriors gali būti toks kaip nedidelis finaliukas dėl patekimo į play-iną, bet taip nesigavo vieniu ir dėl to, kad iki tų rungtynių einant du kartus pralaimėjo Rockets, o pačios rungtynės irgi buvo tragiškos. Tai nepasiteisinęs sprendimas buvo. Jo, ten sugedo rungtynės iki rungtynių pradžios. Manau, kad ir Houston'as galbūt atkakliau kovojas, jeigu nebūtų jautėsi, kad išsikvėpė čia mūsų šansai
Ten, aišku, buvo įdomus akcentai, nežinau, kiek, kiek jūsų yra matę 78-ųjų ar 80-ųjų, gal kažkas tokio seną filmą pavadinimu Warrior su Šonu Penu, kur yra tokia klasikinė sena labai, kur Šonas Penas nusileidęs mašinos langą rėkoje Warriors, come out and play! Ir būtent šitą citatėlę naudojo vienas iš Houston Rockets ekipos žaidėjų, aš neatsimenu kuris, kai tuo momentu, kai Houston jau ten... Skamba kaip Dylanas Brooksas. Ne, jisai ten vienas, Jašonas Teitas gal, kaip tokį, na, aišku, erzinimą Warriors, čia viskas vyko tuo metu, kai Houston ten buvo vidury savo 8 ar 9 rungtynių pergalių serijos ir vyjosi Golden State'ą. Ir po šitų rungtynių Klėjus Thompsonas ir Draymondas Grinas Houston Rockets ir galims rėkavo kelis sikius šitą frazelį irgi Warriors came out to play. Šį savaitę vos neprabėgau, palaukit, aš neišsirinkau pats, tik tai sana pasiruošiu. Nu, ryte pasakyk, ką šią savaitę mums žiūrėti. Lakers Warriors, galima play-ino repeticija. Ir šiaip abiem komandom kiekviena pergalė reikalinga dabar ir Los Andželė rungtynės. Tai turėtų būti kada? Įdomu. Gaunasi jos naktį iš 9 dienos, ne, jo, iš 9 į 10. Paryčiais 5 ryto tuo Kalifornijos laiku, tai žmonėms, kurie anksčiau kelias, tai tikrai labai neblogas variantas bent antrą pusę pasijungti. O nežiūrėti turime, žaidėjo, tai atrodo, čia mes turim pilną. Dabar sezono gale. Tik tai dur, tai ta prasme... Važiuok per rungtynės, aš sakysiu stop. Raptors Wizards, ta prasme. Kas žiūrės Raptors Wizards? Ok, viskas, užtenka. Tai aišku, nebus. Brooklynas su Detroit'u žais, nu dabar smečia. Išsirinkti nesunku. Ant suolo. Važiuojam. Docas Riversas po savaitės, kurioje Milwaukee Bucks ekipa, man atrodo, pralaimėjo tiek Wizards, tiek dar kažkiem vargšiam, aš atsiprašau, nebežinau. Jisai sakė, kad aš, žinokite, stebiu viską ir dokumentuoju viską. Ne tik mūsų žaidėjus, bet mūsų, kaip sakant, pagalbinį personalą, žiūriu, ar tie žmonės, kurie yra atsakingi už mūsų keliones, profesionaliai dirba, nes mes nesame pakankamai profesionalus ir nepakankamai rimtai žiūrime į išvykas ir išvykos rungtynes ir apskritai mūsų keliones. Visi atrodo laimingi, išskyrus mane po rungtynių. Nu, tiesiog... Dokas ir visas vėl vardina, kur yra priešistis kažkokių pralaimėjimų, bet ne jisai yra pralaimėjimų priešistis. Tai jisai komanda, supranti, prašė patsgi, kad gal čia Paul Star Break'o aš galėčiau prisijungti, ne prieš, nes man per sudėtinga. Paskui vienas dalykas, kitas dalykas. Dabar vėl jisai stebi ir, nežinau, ten tuos, kurie atsakingi yra už bagažą, kaip į lėktuvą įdeda. Ar ne? Visi ir čia yra priežasčių, nepakankamai profesionaliai neatsakingi žiūri į išvykos rungtynės ir išvykos periodą. Tai tiesiog, dokai. Sakyčiau, truputį graudokas reversas. Oh! Du šiandien. Graudokas reversas. Šitą palaikau. Ir dar vieną turiu pasidinti ant suolo. Russell Westbrook'ą taip pat norėčiau pasidinti ant suolo. Už tą metimą? Už tą, šiaip irgi labai laikrodį, tiesiog ramus atsilošęs paleido į laikrodį. Ta prasme, profesionalus krepšininkas, neįtikėjo, Rasas yra, primena Songoką su nesuvokimu tokiu savo jėgos ir panašiai, man yra užstrigusios kažkaip serijos, kur Songokas ten laiko bliudelį, kokį ryžių valgo ir jam tas bliudelis išsitaškė visas pusės, jisai netyčia sudaužo, nes jisai nesupranta, kiek jisai stiprus yra. Tai Russell Westbrook'as irgi atrodo, kad nežino, kaip veikia jo galūnės, kiek jėguos turi raumenuose, kokio svorio yra kamuolys, nejaučia jisai lengvesnis ar jisai sunkesnis. Bet ne dėl šito norėjau pasodinti Russell dėl to, kad jisai vėl eilinis iki susipyko su kažkokiu fanu, pradėjo ten rėkautis, I don't give a fuck, ir tu turi gerbti mano vardą, nes fanas jį pavadino Westbrook'u. Tai yra legendinė. Nu, čia kaip Mantas Klaidietis. Nu, folkloras. Tiesiog, nu, Jovaras, Printeris, Skaneris, whatever. Fantastika netgi, turėčiau pasakyti. Tai tiesiog, Rasai, nu, mažiau, tikrai mažiau lystų žmonės, jeigu tu mažiau biesintumės. Bet... Ne man tikrai aiškinti kitiems žmonėms, kad jie turėtų mažiau biesintis
apskritai gyvenime ir dėl kitų žmonių komentarų. Bloga diena gal buvo Rasui? Būtų. Bloga nuotaika? Galbūt. Nusodinsi kažką? Aš norėčiau pasodinti orą. Lietuvos? Lietuvos orą. Čia absurdas yra, vieną dieną 25 laipsniai. Ėjom jau kieme kašiuką lupti, iki kol pritemo gerokai, su maikutė šortais vaikštai, kitą dieną atsikeli 2 laipsniai, prieš naktį šunį vedu į lauką, sninga. Sninga, mašinos apsnigtos. Naktį minusas. Šuo vėl pasimetęs, kur, nei kur šalygatis, nei šiandien, kur šalygatis. Šiandien, nu, ne tiek prisnigo, bet žinai, nu, tipo. Tai vakar buvo 23, 25, šiandien 0. Šiandien tvanku, kaip ir šilta. Ryte dachuja šalta, bet tada šilta. Tada dabar lyja. Nu, šiaip aš manau, kad turi sėst ant suolo šitas oras. Tai yra nepakeliama, tai yra netoleruotina. To neturėtų būti, ne už tokią mes Lietuvą kovojom, ne už tai mūsų tėvai Baltijos kely stovėjo. Tai sodinu ant suolo šitą klimatą. O gal klimato kaita apskritai reikėtų, gal klimato kaita ant suolo? Nu, aš ne specialistas, čia nenusimanau. Ai, kreipsimės į Andrių Užkalnį ir... Bačiulį. Ir Bačiulis, apžvalgininkas gynybos, girdėjau, yra abu klimatologai, ekspertai yra tikrai. Esu girdėjęs ne kartą, kad labai išmanantis šitą reikalą yra patys pirmi pakomentuoti apie orus, tai jeigu žiūrite, perduokit jiems kas nors, kad jie mums gal galėtų komentarus kažkaip išaiškinti, kas čia vyksta su tais orais. Ne va, tai sudinu šitą ant suolo, o iš NBA kažkokio stipraus pasodinimo neturiu, eidamas į laidą galvojau, verta man vėl Gilbert Arenas susodinti ant suolo ar ne, bet aš supratau, kad per daug jo absurdiškiam pasisakymam. O ką dabar pasakė, mane apšviesti? Jis sakė, kad Nikola Jokičius yra blogiausias lygos MVP per kažkiek tai metų. Nu, žodžiu, nežinau, manau, kad nebeverta gilintis. Jo, čia jau... Čia jau apgailėtina yra tiesiog, kur jau tai ta turi... Tai aš sakau, dėmesio jam reikia. Jo, to dėmesio narkotiką tokį pasakys, padaręs. Pasakys, pasigaus frazę, visi tada, nu, tiesiog. Labai džiaugiausi, kad Žalgiris... Nepateko bet užgeso viltis paskutinės. Labai džiaugiausi, kad nebėra vilčių. Ne, net vienodai man buvo. Nebuvo to, tikrai sėdėjo ir laukė, kad greičiau pasibaigtų. Ne, nuvaikim, ne, rimtai. Ne, vienodai man buvo. Nu, tipo, netgi, nu, aš vienu metu galiu turėti skirtingus jausmus savyje, ar ne, vis dėlto žmonės esame. Ir tokio triprasmybės man jie gali suktis irgi netgi. Tai aš... Bendrai taip žiūrint, tai galvoju, tai puku lietuvių komandai būti apskritai play-offuose. Negalvoju. Tuo pačiu žiūrint vienas rungtynės, galvoju, blėt, atlūpkit jūs tos žalius ir viskas. Padėkit į pavėsį šitas kalkuliatorius, kad visi galėtų, kad jūs fanai visi nurim galėtų. Nedėliojate ten pliusų, minusų santykio ir visą kitą. Ne, šiaip papaudu tikrai, kad žalius. O tau kaip rytė? Na... Taip turėjo būti, taip ir nutiko. Aš džiaugiuosi, kad Roka Team užtikrino namų aikštės pranašumą atkrintamosiose. Monako. Šiaip man kilo vakar vėl minčių į Eurolygą žiūrint. Pirmas dalykas, kaip sutraktavo teisėjai Meneko tyčia pramestą baudą į lanką. Tai jis pataikė į lanką, jis neįžengė per anksti. Tai, nu, koks jūsų dabar... Nu, reikalas interpretuoti, ar jis teisingai išmetė kamuolį. Jo, mane va šit, o, tarkit, tai, aš turėjau... Tai aš mesiu kairę ranką gal, jeigu noriu, ir jūs nuspręsit, kad aš negaliu mes kairę ranką. Nu, aš turėjau diskusiją su draugiu, man ten irgi draugelis, sakau, pala, blėt, nu, tipo, o tai kodėl aš negaliu, aš taip norėjau mest. Tai aš lanką pataikiau. Tai čia akivaizdžiai, kad noriu prame... Koks tafik, kieno reikalas? Nu tikrai, va, sugalvau su kairė, nu, tai, bobutė. Tai čia nelogiška. Michael Jordan užsimerkęs metė baudas, tai ką reikia, ei, stabdom, ne, Michael'ai. Ne, aš suprantu, kad nu, pas mus yra tų visokių taisyklių keistų ir interpretacijų, ko NBA pavyzdžiui nėra. Ir man, kai Dončičius prametinėjo, va tai bobutė baudas į lanką, man atrodė, kad tai turėtų nu, neleisto teisėjai, nes nu, pas mus tai neleistų Europui, bet tiesiog ten nu, turi į lanką pataikyti. Nu. Tai nu, turbūt logiška, jo, tai tada tas žaidėjas, jeigu pataikė į lanką, gali kovo dėl kamuolio, per anksti neįžengė. Tai šitas, ir aš galvoju, kad Eurolygai reikia jie viską iš NBA skolinėsi. Challenge'us, play-iną, tai dabar tų challenge'ų jau prisidarėt, pridėjot, tai naują problemą savo susikūrėt lygioje vietoj. Treneriai pradėjo naudoti challenge'us, kai nebeturi time-out'ų, kaip time-out'us. Yra epizodas, kur, nu, akivaizdu, kad ten nieko nebus. Bet, nu, va vakar trinkieris. Nu, nebeturi time-out'ų,
Nu, tai paimsiu dabar challenge'ą dėl to, kad prieš Evansą metimo metu buvo pražanga. Jūs laikit žiūrėt, aš per tas pusantros minutės, kol jūs ten sukiosit kameras, su lentutė nusibražysiu derinį. Nu, tai NBA nuo pat pirmos dienos, kai įsivedė challenge'us, saugiklius tam susistatė. Challenge'as nesėkmingas, kainuoja timeout'ą. Neturi timeout'ų, negalim challenge'ų. Ne, pas mus visokie dabar genijai, strategai timeout'us išnaudoja, bet žino, kad dar likus minutėjai, kai bus pauzė, bet kokioj situacijoje, bet ką, challenge'insiu, kad galėčiau... Ne, tai bet jie nekartyje, tai jis matė. Ne, tai aišku, tai aš ne juos kaltinu, aš kaltinu, kad nu, susikūrėjai, pasiskolinai net nesusikūrėjai taisyklę. Ir nesugebi iki galo jos realizuoti praktikoje taip, kad nu, jinai nepaliktų spragų visokių. Tai, nu, sustvarkykit savo daržą. Pritariu, tikrai. Tai va, toks kryptelėjimas ir einam prie žiūrovų. Kokį čia, Čekį Heisą sakytų, kad negalima taip mesti į krepšinio, pavyzdžiui, kaip jisai mėtydavo baudas. Nu, tai Sauchanas dabar vieną ranką metą, tai gal kažkoks įsijęs pagalvos, kad tu palapo. Kad čia darai, blėdėl. Jeigu... Andrė Drummondas babute mėtė tris sezonus. Tai Sauchanas sugalvos, kad jisai vieną dieną, nu, nebe dešinio kairio norimės. Nu, matlamli, pakeitė metimo ranką. Ei, įprastai darydavo kitaip, kažkai per nesavo. Tai... Nu, bet jo, aš sakau, aš kai NBA tai Dončičius šį sezoną du kartus darė ir taip tyčia svėdė į lanką nuo belekurtą, nuo pilonų, man atrodė, kad jo, pas mus tai Europoje kitai baustų, taip neleistų, bet ko gero, iš logiškai pamačius, tai, nu ką žinau, neteisėjant turbūt spręs žaidėjas gerai metė ar blogai, nes galų gale toj situacijoje tai jau visi žino, kad tyčia prametinės bauda. Tai koks jau tada skirtumas, ar nuo pėties jis tyčia prames, ar gražiai suvaidindamas, kad iš riešo metė? Jo, kas iš viso, mes pradedame kažkokį, kaip sakant, teatro vertinimą jau tada ar pakankamai įtikinamai realistiškai nepataikė. Aš pagaunu, kad nu gal jeigu ateisi vieną ranką iš jogos, taip įlanką daušį, tai galima traktuoti kaip kažkokį nesportišką elgesį ar kažką, bet turbūt... Nu, bet tada ir bausk, nu gerai, nu jeigu kažkam segė nuo to lanko. Taisyklė yra turbūt į lanką pataikyt. Ir neperžink linijos per anksti. Tai va, įdomus tokie dalykai. Aišku, Žalgiris tikrai vakar nebuvo vertas pergalės, jeigu tie nebūtų kažkaip įėję į pratesimą, tai man būtų nesusipratimas šioks toks. O, ten dar netikėtai atsikapstė vis. Monako nenorėjo užsidaryti rungtynių lengvuoju būdu. You know like buvo daug? Iš Sašos visada. Aš sakiau bičiuliams, kad jeigu būtų penktadienis, tai kažkada mums užtektų, na, kiek? Pusantros minutės Sašos intervo, kad jeigu taip kiekvienas iki, kai jis you know like pasako... Ne, tai transliacijos metu yra trys intervai prieš rungtyninis. Prieš trečią kėlį ir po rungtyninis, tai iš tų trijų sudėjus... Bet kurį vieną bus rinkai užtektų, man atrodo. Taip. Viename... komentarė būna... Bonkė ant 3. 12, you know, like. Tai, nu, ja. Gerai. Važiuojam. Gerai, žiūrovų klausimai. Popiešius mūsų klausia, Lakers 2024 metų NBA čempionai. Kodėl ne? Nes prasidžiūkink, yra... popiežiau. Popiežiau. Mažiau šnekėk apie tai, kaip taikos reikia pasaulyje ir visa kita. O daugiau žiūrėk NBA ir suprasi, kodėl. Kentavius Colvillas popiežius gali tapti čempionu. Jo. Dar kartą. Per prasti yra. Tiesiog. Saulius mūsų klausė, ką iš NBA norėtumėt naturalizuoti į Lietuvos rinktinę, kad bent 10 metų atstovautų Lietuvos rinktinėje. Tai čia toks iš... Reiktų rinktis iš jaunesnių tada. Iš jaunesnių reikia iš tų, kurie dar nežaidė už rinktinę, kad... Ai, tu dar tokią taisyklį įsivesi? Nu, tai realiai. Nu jo, nu realiai taisyklį. Nu jo, realiai taisyklį, jo. Kad būtų galima, tai... Nu, mums vis tiek reikia, jau aukštų žmonių gal užtenka, reikia žiūrėti tai individualiai. Čia nėra net kalbų, kad mes gynėją naturalizuosim čia, tai apie tai dėl pozicijos net nekyla čia. Gerai, O Jalenas Brunsonas yra žaidęs? Žaidė šiam čempionui. Aš šitam žaidėniu. Ajo. Tarysas Meksi, visos problemos išspręstos. 23 metai. 10 metų į priekį 10 metų galio. Priekį, už JAV dar nežaidė. Metimas jau pagerėjęs. Jau All-Staras, jau rimtas žaidėjas, viską turi. Vienas prieš vieną sunkiai nestabdomas, net galima kartais sakyti. Realiai išsprendė, manau. Tarysas Meksi ir Lietuvos krepšinis vėl klesti. Šarūnas mūsų klausė, kaip manote, ar LeBronas James'as aplenks Mindaugą Lukauskį amžyje žaisdamas krepšinį? Mindaugas Lukauskis dabar yra 44 metų, NKL'e žaidžia 27 savo profesionalųjį sezoną. Dar šiemet jam sueis 45, man atrodo.
Gegužės 19. Jo, gegužės 19, jis eina 45, LeBronui Jamesui šiuo metu yra 39 metai. Jisai kaip tik šnekėjo, kad šiaip ilgai žaisti neplanuoja. Ne, be šansų, žiūrėk, pirmas dalykas, tai Lukauskis po šio sezono dar gal net nebaigs. Tai Lukauskis gal dar žais kiam 6, kiam 7. Jisai žaidžia NKL, kas skaitosi profesionalių lygą. Jo, nu LeBronui nebėra, LeBronas, kad galės išeiti LeBronas nėra taip, kad po NBA, jo. Tai, nu ne, tikrai ne. Neįmanoma. Aš tik tais galvoju, ten LeBronui Jamesui jau kaip motivacijos prasideda aukštesnės, platesnės materijos, ten ne tik Michael Jordanas, tada jau yra tikriausiai įsivelkama koks nors Tigeris Woodsas, Serena Williams, Tomas Brady's laikomas geriausių quarterbackų NFL istorijoje daugumos ekspertų. Ir yra taip gan ryškus momentas, kad Tomas Brady žaidė, pavyzdžiui, 45, dar turėdamas solidų sezoną ir jis ten sakė, kažkaip ties 30 keliais metais pradėjo ten vienaip kitaip ten labai ypatingai sporto savo kūną prižiūrėti ir reikia 5 žaidžių. Tai va gal LeBroną pagaus noras tiesiog aukštame lygyje žaisti iki tiek, bet nu šiaip unlikely, man irgi atrodo. Spėjau, kokių kem 2 metų. Jo, nu aš galvoju, kad jisai tikrai ten pabandys su tuo sunum, ar išeis jam sužaisti kur nors, neišeis. Ir tada o Lukauskis vis dar Jurbarke. O Lukauskis po 25 minutės vidutiniškai šitam sezoną žaidžia, man atrodo. Kas nėra tikriausiai, tikrai NKL irgi paprasta. Simonas mūsų klausė, ką draftintume? Paulo Bankero ar Chetą Holmgreną? Aš neabejotinai, be klausimų, Chetą Holmgreną. Tau sunku jo pavardį ištarti. Chetą Holmgreno? Holmgreno? Aš irgi kartais susiveliu. Ai, netaip, jo. Chetas Holmgrenas. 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 Okay. Aš tiesiog 2M. Aš irgi turbūt Chetą draftinčiau. Tiesiog, nu, man labai patinka, kaip šitame sezone žaidžia. Ne tai, kad Paulo Bankero yra ir mėtosi tipo kiekvienoj komandai po 3, irgi unikalus gan krepšininkas, aukštas, atletiškas, žaidžiantis per 3 pozicijas. Aš paprašiau pasakysiu, kad tokių kaip Bankero į lygą ateina. Daugiau tikrai, taip. O tokių kaip Holmgrenas gali tekti palaukti dar 10 metelių, kol kitas panašus pasitaikys su panašiu potencialu. Dabar Bankero yra antras sezonas lygoje, Holmgreno antras, bet pirmas, kai jisai žaidžia, tai turbūt visai teisingai yra jos kažkiek lygint. Ir nu, šiuo metu, jeigu nuo švaraus lapo pradėčiau, turėčiau šaukimą pirmą, pavyzdžiui, ir jie abu yra savo draftų klasės lyderiai, tai vis dėlto Chetą pasirinkčiau. Ir šiaip, čia mūsų nuolatiniai žiūrovai nenustebs, man reikia daugiau gal dar Orlando pasižiūrėti, kiek žiūrėjau, nu man tiesiog, man kažkas nelimpa man Paulo Bankero, jo žaidimas. Aš iš to, ką matau, man trūksta pastangų gynybo iš jo, o puolime jis žaidžia pakankamai efektyviai ir progresuoja, tai aš su jo puolimu neturiu problemų, bet gynyba man jis atrodo toks kol kas truputį tinginys. Nu, geriausiu atveju vidutinis yra tikriausiai gynyba. Nu, aš manau, kad jeigu stengtųsi, jis galėtų būti ir neblogas gynyboje, bet, nu, vėlgi, Orlando aš tikrai nežiūriu tiek dažnai, bet kiek esu matęs, tai man atrodo, kad jis labai jau stipriai pasitaupo gynyboje. Urza Arnoldas mūsų klausia, ar turit kokių nors kontroversiškų oranžinio sviedinio nuomonių, dėl kurių jūs apmėtytų akmenimis? Manau, kad visi turi. Tai pasidalinsi? Mano pagrindinė tai, kad Kauno Žalgiris praėjusį sezoną tragišką krepšinį žaidė. Pateko į atkrintamas varžybas, bet nu, buvo sunkiai žiūrėti na komandą ir labai daug buvo sėkmės prie to jų pasiekimo ir komanda, kuri puolime nieko nesusikurdavo, jų kūryba būdavo viltis, kad atsikovos kamuolį puolime ir iš antro šanso išsibarščiusią varžovų gynybą pralauš, nes šiaip pozicinėme puolime nu, maldos krepšinį žaidė su Dimšos ir Ulanovo stebekais ir laimėdavo kažkokiu būdu rungtynių pabaigas. Tai žinau, kad lietuviui tiesiog net saldu burnoje. Nemalonu girdėti tai, bet aš manau, kad jie praėjusį sezoną nežaidė gero krepšinio
Ir šį sezoną pirmoji pusėje vėl nežaidė gero krepšinio, bet šį kartą dar ir pralaimėdavo visas tas atkaklės pabaigas. Ką turi bendro Žalgirio praėjęs visas sezonas aš, ir šio pusės sezono? Aš kaltų neieškau, nekaltinu, pirštais nebadau, bet vis dėlto atėjus Trinkieriui Žalgirio žaidimas pasidarė labai smagus ir kaip jie namie atrodavo, vat pastaruoju metu tai buvo labai labai aukšta kokybė. Bet aišku, Kynanas Evansas yra didelė irgi to dalis. Praėjusį sezoną Kynanas iškrito dėl traumos. Jau sezono metu. Tai čia viena iš tokių gal nuomonių. Ir irgi susijusi su Lietuvos krepšiniu, kad mūsų dvi Europos čempionato finalininkės komandos 13 ir 15 metų nebuvo geros. Nu šitą nekartas. Nežaidė jos gerai, netrodė gerai. Per visą turnyrą sužaisdavo kokias vienas geras rungtynes. Mes buvom per vieną Mirzo Teletovičiaus metimą, kad iš vis baigtųsi mums turnyras, o kalbant apie 15-us, tai nu, Gruzijai turėjom realiai pralaimėti, bet nepralaimėjom tik dėl to, kad Jonas Mačiulis iš keptuvės per rankas pradėjo mėtit neuždengiamus metimus. Tai tos dvi rinktinės, kurios žaidė Europos čempionate, jos irgi nedemonstravo gero krepšinio, bet laimėjo sidabrą. Šunuoliai. Tai čia tokias nuomonės, o tu nieko nepasakyti. Ne, neturiu. Čia bėjai gal kažką? Koks nors žaidėjas, kuris žiauriai gerbiamas ir vertinamas tavo akise, pavyzdžiui, visiškas šūdas. Nu, jeigu būtum klausęs prieš 15 metų, manęs būtų lengva atsakyti, bet... Ką būtum sakęs prieš 15 metų? LeBronas Jamesas būčiau sakęs. Tai žiedų dar neturėjo, ne? Žiedų neturėjo, šiaip inefficient atrodė, Kobe buvo pikęs savo, tai šiaip nebuvo brandaus vertinimo, neturėjau dabar, aišku, taip jau nesakyčiau. Aš visą laiką turėjau, pavyzdžiui, įsitikinimą, kad Darko Miličičius turėjo pakankamai talento savyje būti tuo antrų šaukimu, ten tada Detroit, nu, ten gal per baisu, aš negaliu tai vertinti, ten nesižiūrėjau Dveino Veido, Chriso Bošo, ten koledžio rungtynių, bet šiaip, kad savyje jis turėjo talento būti labai geru NBA krepšininku. Čia nėra nieko kontroversiško, man atrodo, ir net akmenų, čia mano nuomonės, tai tokios vertos turbūt viešo linčio teismo, čia tai ta prasme, aš sutinku, tai jis to talento turėjo tikrai. Nu, bet, žinai, amerikonai pasakytų, kad aš pateisinu, Amerikoje pasakyčiau, kad aš pateisinu Darko Miličiaus pasirinkimą aukščiau Chriso Bošo ir vieno veido. Suprantu tokį, tai būtų pakreipyti gal akimis. Ryti, Graimis mūsų klausė, kodėl apleidai NBA salary cap managerį? Ai, kažkaip pamiršau kažkurio metu, kokią savaitę nesusistačiau ir paskui numojau ranką ir visai pasimiršo. Nu, neišlaikiau koncentracijos elementariai ir... Ir apleidau lygiai taip pat savo ESPN draftų lygą apleidau. Man NBA fantasy vis dėlto nelimpo, nes per daug yra rungtynių, per ilgai tai tęsiasi. Aš apsistosiu, manau, kitą sezoną su futbolo fantasies ir Eurolygos. Supratau. Turiu dar vieną klausimą būtent tau. Kuris rekordas yra sunkiau pamušamas? LeBrono Jameso NBA visų laikų rezultatyviausio žaidėjo rekordas ar Cristiano Ronaldo visų laikų įmuštų įvarčių rekordas? Kuris rekordas bus pirmiau pagerintas? Nu, aš manau, kad LeBrono sunkiau yra įveikiamas. Mes kalbėjome iš vis, kad gal čia nepagerins jau niekas. Žaidėjai po mažiau rungtynių, po mažiau minučių. Dalykas tas, kad Ronaldo rekordą gerino ne kokio Thierry Henry ar kito mega žaidėjo, o aš dabar net Alidėjai ar kaip tas futbolininkas. Aš tai tau nepadėsiu šitoje vietoje. Tai, nu, futbolio įvarčiai yra mušami įvairiausiose lygiuose ir jie visi vienodai skaičiuojasi, ar tu žaidi už Indiją, už Iraną, už Portugaliją. O matant tai, kad nu, šiuo metu ir iš tų elitinių žaidėjų yra tokių, nu, kurie, nu, Cristiano Ronaldo, antra karjeros pusė. Nu, labai daug tiesiog stat pedinimo. Nu. Prieš kiekvieną Liuksemburgą, prieš kiekvieną Andorą tu žaisi 90 minučių tam, kad įmuštum 3-4, nu, prieš Lietuvą tos hetrikus irgi ten daužė. Tai, nu, ne vienų ten draugiškų nepraleidė, dabar 39, vis dar žaidė 9 minučių su Slovakija draugiškose, Saudo Arabijoje golus daužai, ten 8-1 kažkokių ten degeneratų komandas triuškino, nu, tai, tipo, tai kita, nu, atsiras dar viena žvaigždė, kuri daug stat pedins, daug atrankose už rinktinę prieš San Mariną nepadorius kiekius įvarčių muš, ir nu, karjerą tęs labai ilgai, nu, kai iš Europos išėjęs irgi išvažiuosi kokius ten retirement home, ar Amerikoje, ar Saudo Arabijoje, nu, ir įmanoma ten, nežinau, Keina, Mbappės, Haalandai, nu, yra tų žaidėjų, tai šitas, man atrodo, nėra nepajudinimas, nors parodo žaidėjo tikrai įspūdingą ilgamžiškumą.
tiek mušti įvarčių. Kalbant apie visas, per visus nu, bet... regionus ir visas lygas skaičiuojamus taškus, na. Tai LeBronas Jamesas čia šiais metais aplenkė Oskarą Šmitą, kaip visų laikų rezultatyviausias krepšininkas visose lygose, komandose. Va, tai žaidėjas, kurį Cristiano Ronaldo aplenkė pagal įvačius už rinktinę, tai buvo Irano rinktinės atletas Ali Dei, kuris įmušė už Iraną žaisdama 108. Nu, mes nekalbame apie kažkokį elitinį futbolinką, nors Ali Dei yra šiek tiek ten už Müncheno Bayerną sužaidęs epizodiškai. Nu, skirtingo kalibro žaidėjai. Bet kai tu žaidė Europoje ir žaidė už gerą rinktinę, nu, tau yra gerų sąlygų, sakau, statpedin. Nebereikalo, Cristiano Ronaldo vienu metu buvo Liuksemburgo princu pramintas. Nu, nes prieš Liuksemburgą atvažiuoji, suskaldai 5 bankės Liuksemburgui ir... Nu, kaupi, tai jam tiesiog tas, patinka žaisti futbolą, nu, tai ką jis... Ne, tai aš jo nekaltinu. Tai... Nu, statpedinimas jau tai yra toks, žinai, biškė... Nu, bet tai yra menkinantis. Bet tai yra statpedinimas. Nu, bet jeigu tu tiesiog žaidi, nu, man patinka žaisti, aš jau pažaisti. Ne, tai olgu, nu, mes... Ma, jeigu man gaunasi to pačiu metu... Mes galim apsimest, kad jis nėra narcizas. Nu, jo. Galim dabar tu apsimest, galim apsimest, kad Portugalijos futbolo rinktinėje Stokholmo sindromu neužsikrėtų šiuo metu. Viskas okei. Aš tai, aš norėčiau, nors nieko nesuprantu, aš norėčiau su tavim ir futbolo laidą vesti, tiesiog klausinėti. Ne, nu čia, tai ten Ronaldo Messi, tai čia jau smėlio dėžės. Tai čia labai smagu, tai mes irgi smėlio dėžės. Abudu jau nueinantis žaidėjai ir, ir sakau čia. Aišku, jeigu jis nu, po 9 minučių Europos čempionate žais, nu... Portugalam turiu viziją dėl turnyre galutinį. Kokie, nu, nu, kadangi dabar 3 iš grupės gali išėti, o ne 4, tai turėtų praslyst, o ten jau baigsis pasirodymus. Ačiū, kad žiūrėjote. Čia buvo 3 dublis. Ate. BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Turys ekstra, nealkoholinis, gyvenimui su daugiau skonio.